Taip, dabar tęsime pasakojimus apie žalią pėdą. Pasirenkam programavimas, Greenfoot. Mums turėtų atidaryti programą, kokią žiūrinėjom praeitą kartą. Jis čia perspėja, kad jinai atidaroma iš sisteminės vietos, kur mes negalim nieko įrašyti. Ok. Ir kai ją atidarys, mes tiesiog turėsime išsaugoti ją naujoje vietoje, kad galėtume paskui kaitalioti. Galiu parodyti, kas būtų, jeigu neišsaugotume. Pavyzdžiui, mes norėtume sukurti taip vadinamą naują klasę. New subclass. Šiuo atveju iš to vombato mes norim išvesti kažkokią panašią klasę, tebūnie kiaulaitė. Kiaulaitė. Ir mums pasiskūstų, sakytų, nepavyko sukurti. Pažiūrėk, ar tu gali rašyti į tokią ir tokią vietą. Dar čia rašo permission denied. Ok. Scenario, save a copy. Kur nors čia buvau pasiruošęs Greenfoot vietą. Ir čia pavadinsim ją, tarkim, ekosistema tokia bus. Save. Išsaugoti saugojo, dabar reikia atidaryti. Open. O, jau mato, labai gerai. Nes čia dar rodo sceną atidarytą programą, o čia ekosistema, open. Turėtų atverti kažkur tais. Štai. Tai senai galima uždaryti. Ir dabar dirbti su mūsų nauja. Nauja sena programa. Na ką, galim dar kartą pasižvalgyti, ką sugeba mūsų programa. Visada paspaudę dešinį klavišą, galime pridėti naują aktorių. Na ir gerai. Tarp kitko, jeigu pastebėjote, dešinį klavišą paspaudus atsiranda sąrašas būtent tų funkcijų, kurias tas aktorius gali vykdyti. Pavyzdžiui, jis gali savo veiksmą atlikti esminį. Nu, tai būtų tas pats, kas paspaučiau čia. Jeigu atsimenat pirmą pamokėlę, jis eina tiesiai, valgo lapus, o jeigu tiesiai eiti negali, sukasi į kairę. Ką jis dar galėtų daryti? Čia išvardina visas inherited from actor. Visos funkcijos, kurias jis paveldėjo iš tos vadinamos bendros aktorių klasės. Taip. Dar truputį apie tai, kas per bėsas tos klasės. Du kart paspaudžiam ant veikėjo. Mums parodo jo vaizdą. Ir čia ta mūsų klasė parašyta. Joje būna ir kintamieji įvairūs, ir įvairios funkcijos. Tai tarsi sugrupuoja į vieną, vadinkim, sritį kintamosius ir funkcijos. Ir tuomet tose funkcijose nebereikia per parametrus pateikti kintamųjų. Jos gali tiesiog naudoti tos kintamosius. Pavyzdžiui, suvalgytų lapų kiekis. Čia jis padidinamas vienetu. O čia jam, pavyzdžiui, kaip minėjau, yra tokia funkcija. Metodas Java'je, tarp kitko funkcijos, dažniausiai vadinamos metodais. Wombat, tokiu pat pavadinimu kaip ir klasės pavadinimas. Ir jinai iškviečiama sukuriant naują wombatą. Kiekvieną kartą galima sukurti naują. Taip. Dar mūsų pasaulis irgi yra klasė. Yra, reiškia, jis turi specifines irgi savybės mūsų atveju. Čia toks paras pasakymas super. Nieko čia per daug nesuper dar. Jis tiesiog iškviečia, kaip matote. A, nematote. Padarysim, kad matytumėt. Šito apibendrinto pasaulio sukūrimo funkcija, kuri nustato, kad bus 8 ant 8 langelių, reiškia mūsų tas pasaulėlis, ir 60 bus jo, net nežinau kas, turbūt langelio plotis pikseliais. Reikėtų pasidomėti, tarkim, man kol kas nebuvo reikalo, tai ir nesidomėjau. Ir čia nustato, koks bus jo fonas. Dar jis turi tokią smagią funkciją, matau, populate. Nuo žodžio populiacija, jis užpildo, tiesiog galima iškviesti tą funkciją ir jis apgyvendins
tame pasaulyje kelis vombatus matau. Va, čia sukuriamas naujas vombatas. New, pasakoma. Ir tada tas vombatas padedamas į tam tikrą vietą. Reiškia, čia nurodoma, kad bus padedamas vombatas į trečią stulpelį, trečią eilutę. Arba trečią eilutę, trečią stulpelį. Eilės tvarką reikėtų pasiekti. Nu, pabandom pasiekti specialiai. Tukšt. Ir dabar aš galiu iškviesti tą populate funkciją, paspausdamas dešinį klavišą ant pasaulio ir pasirinkt galiu. Populate. Tai atsirado mūsų šaunusis, taip sakant, vykdymas pažingsniui. Taip, rodo, kurioj funkcijai mes čia esame. Va čia. Ir bandom padaryti, kad viską matytume. Nežinau, kaip tai pavyks. Štai. Step. Atsiranda naujas vombatas. Įdomu, kas bus, jei du kartus paspausiu. Parodo jo savybės. Kol kas jis dar niekur nematomas. Sekančių žingsnių galėtų jį padėti pasaulyje. Nežinau, ar dėlgi kol kas nesimato, kur čia jį padėjo. Nu, spaudinėjom tolin. Gal, kai viską sukraus, tada atšviežins vaizdą. Dabar čia dar prigeneruos kelis lapus. Ir juos taip pat sukraus. Kaip matom, pas mus atsirado funkcijoje prikurtų taip vadinamų kintamųjų. Tai vombatas vienas, vombatas antras, paskui lapas pirmas. Čia dar vienas lapas turėtų būti. Taip, galim padaryti gudriau. Padėti dar vieną sustojimo tašką. Ir sakyt continue. Ir programa veiks, kol vėl prieis tą tašką. Taip. Nu, ir tada step. Ir step funkcija baigsis, galėtų jau atsirasti. O, štai. Kaip ir dažniausiai veikia visokios grafiniai varikliukai, jie iš pradžių suformuoja vaizdą, paruošia, o paskui staigiai jį nupaišo vienu ypu. Taip, tai mes nematėm pažingsniui, kur kas atsirado, bet trečia eilutė, trečias stulpelis yra šitas veikėjas, nes skaičiuojama nuo nulio, tai 0, 1, 2, 3 ir paskui 0, 1, 2, 3. O čia pirmas stulpelis ant septinta eilutė. Reiškia, pirmas stulpelis tai 0, 1, 7 eilutė, čia skaičiuoja žemyn, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 7. Gerai. Dabar... Štai, tai mums palengvina gyvenimą po teisybei. Dabar mums nebereikia kiekvieną kartą pačiam kažkur dėlioti tų vombatų. Mes galėtume šitą funkciją įrašyti, pavyzdžiui, į Wombat World Populate. Ir jis automatiškai kiekvieną kartą užpildytų.